Sveiki visi, šiandien mes reaktinsim naują video, baltą lietuvą naują video. Taigi, by the way, sekundę. Gerai, mes reaktinsime prikolas apie paveikslą ir dar vieną video reaktinsim. Plakti, oi, galim gameplay golden shot ir prikolas apie paveikslą reaktinti. Bet yra vienas dalykas, kurį aš turiu jums pasakyti. Ok. Taigi aš parduodu new AirPods. Kam ry... Plak. Galimai ne tas boksas. Blamba, nu... Ai, čia ne tas. Čia ne tie AirPods. Kur čia tie AirPods? Ai, va. Man to, atpakoj. New brand new real AirPods. Suplėšiau AirPods, palaukit. We have brand new with a serial number. Nežinau, rodyti. Gali pažiūrėti. Serial number, karočiai, nežinau, ar matosi, bet žodžiu. Brand new AirPods, matote, čia yra AirPods Pro antrąją generaciją. Geras dalykas tas, kad jie yra Pro. Tai profesionalai naudoja AirPods šitos. Žodžiu, brand new, čia vidu yra AirPods su viskom. Gerai, lėkėm į video. Palauk, tai pasirinksiu čia ištrinti ir kažką. Ne, šitą paskui pasiliksiu. Gerai, tai pažiūrėsiu notification šūdas pala. Tai. Taigi, gerai. Žiūrime, prikolas apie paveikslą. Man labai patinka šiai balta lietuvio prikolai, nes labai geras humoras, taigi pažiūrėjau. Sveikas Dariu, šiltųjų saulėtų dienų, gyvų ir gražių, nuostabių minčių, gerų amžinų draugų ir viskas. Pala, iš nuojo apie paveikslą čia. Pala, greičiau žiūrėjau. Sveikas Dariu, šiltųjų saulėtų dienų, gyvų ir gražių, nuostabių minčių, gerų amžinų draugų ir visą patogį, vėl dienos proga tau linkiu, kad būtų nesmokų pasanikos, vieną žodžių. Kas vis dėl to, kitokie pasikalbėjimai su prezidentu Gitanu Nausėda? That's crazy. O gal tai... O gal šitą reaktiną? Mus ir pasiekia norimą... Tik 10 sekundžių ilgio. Sprendžiame jūsų sveikatos... Ai, čia reklamą. 10 sekundžių. Ai, 2 valandos? Susitinka kažkas... O, šia Ludvigo. Kaip visa tai vyksta, nes tiesiog neatsistoja ir neiš... Šitą paskui reikėsiu pareaktinti. Ir žiūrime iš nuojo. Greičiau neužnis, ką jis į bazarinį. Sveikas Dariu, šiltųjų saulėtų dienų, gyvų ir gražių, nuostabių minčių, gerų amžinų draugų ir visą patogį, vėl dienos proga tau linkiu, o kad būtų nesmokų pasanikos, vieną žodžių. Kas vaizduojame šiame paveikslą? Saulėdėlis ar saulėdėlis? Saulėdėlis, iš kur žinai? Pažįsta tą dainininką, jis iki vidurinės įsiruošė iš lovos. Na, jis sako, sveikas, kad tai būtų mano nuostabas, tai būtų mane betoninkė, nuo Alvydo, tai mes nesmokų pasanikos, kaip rato. Kodėl subtitrų nėra? Patreonas. 6 euro. Kiek iš čia turi žu... Ai, čia nekontribui. Damn, that is crazy, actually. Vienas žmogus. Damn, vienas žmogus. Neblogas, tai tikrai, nu, užmėsiu laiką, arba... Ne, laiką tikrai. Tas laiko net nesimato, tai... Dabar žiūrime gameplay golden shot. Ai. Tas, kur reikia į geltoną tą pataikyti, arba bet kur į tame pataikyti ir tada tu gauni taškų. Ne, kažką laimi goldą gal. Pataikė ar ne? Ai, nepataikė to. Ai, pataikė. Pem štukų.
Lauko, jie išsiliečia į tikrus pinigus, ar ne? Kažkas parašė, palauk. Gerai, antras... Ai. Gerai, neblogas video, nežinau, man patiko. Užmėsiu laiką tikrai geresnis už tą prytą, nes ten net nesupratau, ką kalbėjo, kažkaip per greit kalbėjo, bet jo. Nežinau, šiaip trumpas video gavosi 5 minutės, bet gali dar kažką pažiūrėti. Ką čia galima plauk? Iš nu, žiūrė, gerą idėją, mes galim pažiūrėti da fontus. Šitas geras fontus. Mes galim pažiūrėti, kur būna juokingi žiauriai fontai. Va. Dengsa. Dishy, crazy, collab. Penis fontas, that's crazy. O kodėl jisai su tais yra kažkoks apžėlės, bet nežinau. Ai, tai buvo penis, that's crazy. Pala. Šitai žiauriai juokingi fontai. Big breast. Pala, ką reiškia big breast? Pala. Nulema, nelaudinu. Nulema, daugiau pažiūrėjom. Ne. That's crazy. Man, žiūrėlį yra mano tas website'as tas, kur žodžiu. Gerai, pala, big, kas tam pašyta buvo big breast. Pala, pažiūrėjom. Didelė krūtinė. Hell, na. O, yra antras page'as, važiuojim. Explicit content, palabiškiai, aš to... Ai, aš neturiu antro monitorius. Aš nuotrauką flakinau. Čia buvo... Manas prieš 2-3 metus, aina arba vakar, nežodžiu. What the hell? Naaa. Tikiuosi nematėt, žodžiu, išjungiam tą. Kas čia, what the fuck? Alright, ką mes dar galime nuveikti? Realiai, galim pažiūrėti filmą kažkokį. Nes aš turiu filmų. Ai va. Reaktinam į šitą. Ne, I'm gay. I'm gay. Yeah. It's gay. Magnetic. Yeah, it's gay. Da, squat. It's gay. Yeah. Kai koletas buvo, palaukit. Ten buvo baisus koletas. Triple. Ai, nepalabai. Platinku. Ai, tai baigtas kolegas. Kaip fiksuotas? Aš pirma, kai aš jau iš to. O, jis kolegas šaus mūsų. Don't get it. Oh my god. Oh my god. Yeah. Triple kolegas. Aš nesu daręs. Ai, esu padaręs. What? Mult. Triple kolegas. Šitą žaidėją jau ir geras. Man patinka jo naują video. She was crazy. Nu, aš ir savo šitą vietą mano mėgstamiausia buvo. Aš jo žiūrėdau begalybę, kur aš atsisinčiau šitą video, bet aš pirmą kartą žiūrėjau. Baby, gotta let go. Baby, gotta let go. Transition, making me slow. Yeah! Yeah! Šitas geltis, bet aš atsimenu tą, aš irgi buvau tokį multikolepą padarys. Train nut. Yeah. Spat!
turi mergytį iššoką, nusiklepę turimą galvą. Šoku į savo bugatį, atrodo kaip pitas, atrodo kaip Cardi B. Mane vadina dar kalę. Neblogas. Gerai, man nežinau šiaip, tai jau 10 minučių, tai jeigu patiko video, paspausite numeruotą mygtuką, į susitiksime, ne, žinai ką dar galim pažiūrėti, analitinė, aš žinau gerą žaidimą, va, šitas žiūrėjau geras, taigi čia yra websitas, per kurį galima paspausti ant šito ir išeina garsas. Taco Bell. Dešimt koizijų, aš atsimenu vakar buvo Taco Bell, tai nėra garštuos. Ba. Ug, op. Opa, gangamas. Leis, that's fine, no, that was really. Leis, įgui. Ba, čia buvo, ba. 21. Ne, šitą šūdės. A, čia gali sukurti sequence ir paleis visą iš kartų. Pasukam gerą. Mongus. Don't you lecture me with your $30 haircut! Turime dvytį klepiną, meginį klepiną, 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 klepiną. Tokį freestyle mini show. iTunes, not bad. Okay, subscribe and we will see each other in the next video vlog. Bet, cringe, žiūrės. Ai, by the way, turiu naujus AirPods, kuriuos parduoju.